visiški gyvi mano žiūrovai. Soriukas, žinokit, bet labai filmuoju keistų kampų, labai keistų kampų, todėl kad nepasimėjau kameros, tiesiog pamiršau kamerą pasimt, bet norėjau pradėti vlogą. Žiūriu, biški palangė, murzina, nenuvalyta, nu taip išryškina ir aš kažkokia tokia, nu nežinau kaip žiūrėti ir kaip čia jums pasirodyt, bet žodžiu, pradedu vlogą naują, buitekinį, pagaliau grįžom iš atostogų vakar ir pagaliau sakau, žodžiu, grįžom vakar iš atostogų, tai prasidės buitekiniai vlogai, manau, kad labiausiai jums tai patinka buitekiniai vlogai. Reikia pasitraukti. Nes ir šį kartą nelabai ką filmavau iš atostogų, tiesiog ten šiek tiek bendrai, kad pamatytumėt, kad buvom išvažiavę atostogų ir tiek. Nieko ten daug nesirodžiu ir nefilmavau. O dabar aš važiuoju, kaip ir sakiau, kadangi vakar grįžom iš atostogų, važiuoju dabar aš... Kur aš dabar važiuoju? Ai, važiuoju siuntinių susirinkti, nes netgi 4 vietas yra... Siuntiniai išsiuntinėti, tai reikia iš visų vietų susirinkti. Kas čia vyksta? Ir per atostogas visi tik man siunčia priminimus, kad yra siuntiniai, kitada reikia atsiimti. Tai tikiuosi dar esu, nebus išsiusti atgal. Jo, lėkiu, tada susirinksiu viską, ką esu užsisakiusi. Nu tai pažiūrim, ką aš čia prisisakiau. Šitą žinau, kas čia yra ir iš kur užsisakiau. Jisai realiai turėjo atkeliauti man prieš atostogas. Tai yra toks įdegis skatinantis kremas, kuris tinka ir soliariume, kiek sužinojau, ir tinka saulį deginantis. Bet šiek tiek keistoka, kai saulį degintis, tai turėtų būti su SPF-u kažkokiu, bet žodžiu, jis neturi, kaip suprantu, SPF-u. Toks aliejus, man atrodo, stiprų įdegį suteikiantis greitą. Šiek tiek čia mano klaida, nes aš suvėl su užsakymu užsisakyti. Čia užsisakinėjau iš Facebook'o vienos tokios merginos, bet aš tikrai tikėjausi, kad jisai ateis, spės ateiti iki manęs, kol išvyksiu atostogų, bet realiai aš išvažiausiu į atostogas. Gal po 4 dienų tik tai gavau žinutę, kad šitas jau atvyko pas manęs. Žodžiu, siuntimas buvo vos ne savaitė. Nors realiai ta mergina gyvena kitą mieste, aš galėjau laisvai nuvažiuoti ir planavau važiuoti, bet galvoju, nu tikrai ateis per tą laiką, kur aš dar užsakinėjau. Bet nieko, panaudosiu kitam kartui, o galbūt dar ir kokį soliariumą nuvažiuosiu. Toliau, žodžiu, tokia nesąmonė. Realiai, užmačiau aš tokį vieną dalykėlį. Čia yra, bet aš nežinau, rodysiu ar nerodysiu, nes aš noriu su juo atskiro video padaryti. Nu, bet gal parodysiu. Po pačiu dar, kadangi ten tokia labai keista parduotuvė buvo, labai viskas taip pasirodė pigiai. Aišku, ten vėl kiniečių lygio. Tai dar kažkaip pasiėmau tokį va kilimėlį sūnui prie kompiuterio šviečianti. Čia turėtų būti kažkoks pasaulio žemėlapis, kuris šviečia aplinkui va taip. Aš nerodysiu, kas čia yra. Aš sakau, padarysiu atskirą video, tiesiog pabandymui. Pasižiūrėsim, ar tikrai šitas dalykas veikia. Kaip visi instagrameriai, influenceriai ir ten feisbuke visi rodo, kad ten wow dalykas. Iš tiesų, nebetikėjau, kad gausiu, nes labai pigiai, kaip sakau, kainavo. Ir aš laukiau, nu laukiu ilgokai, gal kokį mėnesį. Manau, kad čia iš kiniečių yra atsiųstas ir dar toks biški pavargęs. Tai va. O čia, kaip suprantau, gavau iš kiniečių, taip, nes žiūrėjau daug maišelyje, tai greičiausiai bus iš AliExpress, to išpakuosim. Ai, čia tokia padėklo formelė, kuri gaunasi tokie kaip akmenukai. Čia turi būti tokia kaip vazelė, bet tokia mažytė, nu gal ir normaliai. Ir čia yra tokios kolbelės, kur čia įsistato ir gali pasimerk gėlytę, taip, čia kažkai. Nu žodžiu, čia mano tiem visiem darbeliam. Toliau bus tokie angelai, žaisliukai ant eglės. Po to čia turėtų būti tokie kaip, ne žvakidė, bet kokia žema realiai. Nu tiesiog, ten bent jau rašė, kad žvakidė yra. Bet čia galima tiesiog susidėti ir kažkokius žiedus smulkius ar kažką o tokio. Po to, nu dievus mažyti, šiuo tik muilų įsidėti realiai. Labai mažas padikliukas ir paskutinį. Ir čia tokia formelė, čia kamštukai žodžiu yra, galima daryti ją kaip prieskonėms tiesiog galima tokį induką naudoti. Tai man visai gražiai pasirodė, čia yra va tie tokie kamštukai ir tokių pridarysiu ir žiūrėsim, kur padėsim. Šiandien, žinokit, visą dieną galvoju apie sriubą. Nu, taip norėjau sribos. Tai grįžau namo, vat, išsiviriau paprastos, vadinamos žemaitiškai bulbinės, bet tokia visiškai paprasta.
Kas? Ką aš čia turėjau? Morkai, kas tie, ne brokoliai, tie balti. Pamiršau. Žirneliai, mėsos kukuliukai ir tiesiog taip norėjusi tokios paprastos sriubos. Šiaip mes nesam tie sriubiniai, bet mėgstam šaltibaršius, burokėlių sriubą ir va tokio kokio nors su kukuliukais arba vištienų. Išviriau didžiausią bliūdą, bet žinau, kad to bliūdo jaučiu kirtojus neužteks, nes nu, aš vieną suvelgius vyras porą lėkščių, po to bus naktinis reisas į virtuvę vyru. Nu ir to, gal dar vien bliūdelis liks. Tai va, lietuviškos danikės dar turėjom. Ne, čia ne iš Lietuvos, iš šaldiklių ištraukiau, bet man atrodo, čia pirko. Tai žodžiu, taip skaniai suvalgys dabar tą sriubelį, kad tiesiog širdis labai atsigaus. Tai parodau, ką pripirkau lauktu, nežinau, kam tiesiog pripirkau. Tai kažkokios yra druskos, prieskoniai, čia alyvogių, alyvus, kaip čia, žodžiu, muilas. Čia yra medus kelių rūšių, čia kažkokie šokoladai, čia vėl aliejus, ne vėl, o aliejus toks. Šitie man labai patiko, nerealiai skaniai kvepėjo ir čia yra raspberry and strawberry avietės ir braškės su medum ir alyvogių aliejum, toks kaip tepaliukas, nemoku paaiškinti, kaip vazelinas, skirtas rankoms, lūpoms, pėdoms, alkūnėms, kulnams ir taip toliau, kur yra tokia sausa oda, bet nu taip skaniai, žinokit, kvepėjo, aš galvoju, gal pasiimsiu vieną, kurį šitų, man atrodo, braškinis labai skaniai kvepėjo, tai toks tiesiog noriu suvalgyti, aš galvoju, kažkai valgomas, bet čia yra tiesiog balzamas toks. Po to alyvogių paėmiau porą rūšių ir savo pasimau tokį kempinę. Labai norėjau vat, nusipirti tokį kempinę. Čia atsėdė natūrali kažkokia, nežinau, višiūros koralas. Nu, ne koralas, tiesiog kažkoks. Tai va, tokios lauktuvės iškritos. Ir žinoma, kaip visada, magnetukas į kolekciją. Pirkau paskutinį vakarą visiškai, nu, nežinau, nu, ne pats gražiausias, kokią norėjau, nes, nu, tai būna, žinok, kad kai vaikšto, ten pirmą, antrą dieną apsižiūri, galvoju, o šitą pirksiu, šitas gražesnis, gal kur nors kitą geresnį rasiu. Tai iš tų magnetukų tiek rinkausi, kad galų gale teko nusipirkti ekspromptų prie mūsų viešbučio staigiai tokioje parduotuvėlėje, nes, nu, tiesiog paskutinis vakaras buvo, o aš per visą savaitę nesugebėjau nusipirkti magnetukų. Tai va tokį pasimėjau, tiesiog nieko įspūdingo, tik kad užrašyta Kreta. Instagram'e skundžiaus, kad nerandu savo norimai dekoracijų, ką noriu pasidaryti vietoj šitos gėlės. Tai, nu, kažką gal panašaus radau, aišku, reikia viską pasigaminti. Šitą viržinę šiu į balkoną, tiesiog balkone, o čia bandysiu iš šitų kažką padaryti čia. Kaip atrodo tas paltukas ant manęs. Tai greit užsimesiu, parodysiu. Aišku, ne prie tokio, o to kambarinio, bet vis tiek. Žodžiu, jo, šitos rankovės yra trumpos, bet jinai taip sakė, kad turi būti tokios trumpos, todėl kad, nu, atsėjai taip madoji, dabar yra, kad išlenda mėgstinis koks nors, bet nežinau, mane labai patiks, kad mėgstinis koks išlys. Tiesiog noriu nusipirkti ilgas, nu, šiek tiek ilgesnės pirštinės odinės greičiausiai. Tai va, toks mano variantas su šitom trumpom rankovėm. Gal nėra jos labai trumpos, bet nu, į tą trumpą jį pusė. Po to, kadangi čia dydis L, gaila, aš pamačiau tik tai, kai jau parsinešiau į kambarį, tai, sakykime, yra šitos sagos čia ir aš kai jas susisegu, nu, atrodau kaip kokia matrioška. Neapsitempia ant manęs, o man patinka, kad yra aptempta. Tai mano mintis būtų, žinokit, nu va tak, nežinau, man kažkaip nelabai. Tai mano idėja tokia, kad aš tas sagas greičiausiai išsiimsiu lauk, nes jos čia paprastai atsirado. Ir tiesiog aš va taip nešiuosiu, susisiautusi, kadangi yra dirželis, man kažkaip taip gražiau atrodo. Aišku, kišenės yra užsiūtos, reikia atsisiūt jas. Tikiuosi mane girdit, nes noriu parodyti iš toliau, kaip atrodo. Ir man kažkaip taip gražiau atrodo iš tiesų. Ir čia biški šiek tiek geriau
stovi. Čia kažkaip geriau. Tai realiai tos sagos man kaip ir nereikalingos. Tikriausiai aš jas ir išsiimsiu. O ką apie pačias atostogas galiu pasakyti, tai trumpai tariant, iš 10 balų vertinčiaus kokiais 6. Kaip šalis viskas ok, kaip viešbutis ir ten jų tokia tvarka. Nu, šiek tiek įdomi ta tvarka, nes sakau, man labai patiko vakarienės tipas, kad yra duotas meniu. Ten, man atrodo, 3 salotos, keletas starterių, pagrindiniai buvo, nežinau, kokie 5 patiekalai, plus žuvies dar 2 patiekalai ir viskas. Tai visą savaitę valgyti realiai tą patį. Keistoka iš tiesų. Nu, buvo, kad ėjom ir kitur pavalgyti, bet realiai tu sumoki pinigus, o nu, nežinau. Ko šiaip skanu, porcijos didelės, maistas skanus, bet va tiesiog atsibuodo jau tas pas maistas per tą patį, tai va tiek. O šiaip sakau, kodėl 6 vertinu, todėl kad, nu, buvo ir nesutarimų tarp mūsų ten per tas atostogas, buvo ir kažkokie įtampos, nes buvo, kad vyras jau pavargo, nebenori kažkur eit, nebenori lipt, nebenori važiuoti. Nu, jis toks piški yra, nemėgsta jisai vaikščio, tiesiog po kažkokius kalnus dar, nu, tai čia ne jo. Visiškai ne jos stichija. Teko ir sėdėti kambarį, teko ir vienai su sūnum važiuoti, kad tik nesėdėti kambarį. Tai buvo, kad ir apsirgo abu du mano vyrai. Tai vienam buvo temperatūra, kitam gerklės skaudėjo, kitam sloga atsirado, kitam vėl gerklės skaudėjo. Nu, žodžiu, nu toks. Toks kažkoks, sakau, nežinau. Tai šios atostogos kažkokios keistos buvo iš tiesų. Keistai greit susiplanavom, keistai greit nusipirkom ir keisto šiek tiek buvo. Nu, bet buvo kaip buvo, viskas, kaip pasakyti, buvo ir pražuvo. Tai va, kaip sakau, tiek trumpai vietas atostogas. Ir pabaigai, pamenat mano vieną tokį pažadą, kur aš buvau pažadėjusi jums, kad jeigu surinku 2000 prenumeratorių, aš padarau jums balių. Nu, kaip balių? Ne balius, bet jau visų nusprendusi, ką darysiu. Ir tiesiog, jeigu tu dabar žiūri mane ir neprenumeruoji, nu, tai tikrai nėra sunku paspausti tą mygtuką prenumeruoti. Nu, tikrai nėra sunku, o man tai reiškia labai labai daug. Tiesiog man toks kaip paskatinimas kurti, man tokia motivacija kurti ir taip norisi kurti, rodyti, jums kelti video daugiau. Nes tada žinau, kad mane žiūrit, kad patinka, nu gal nepatinka, nežinau, visokių yra mano sekėjų. Galit ir nežiūrėtų mano video, bet svarbiausia paspauskit prenumeruoti. Nu tai tik tiek te prašau. Tai viskas, baigiu jau nusišnekėt, atsisveikinu šitam vloge, nepamirškit manęs prenumeruoti, būtinai lauksiu jūsų komentarų, man visada patinka grįžtamasis tas toks ryšys, man patinka su jumis bendrauti ir susitiksim greitai kitame mano video. Ate!